šiandien kiek neįprastam transporte savo važiuoju, ganėtinai per naujas mano skonį, bet jisai turi kablį ir reikia tempt priekabą, tai važiuojam pasimti naujo garažo nario ir jau tas važiavimas toksai gavosi kiek labiau įtemptas negu galvojau. Šį rytą man teko skubėti važiuoti paimti smūginio suktuko, atsukti alkūnę velę nuo varžtui ir po to reikėjo taip pat ant smūgio jį grąžinti, tai ganėtinai įtemptas rytas buvo. Taigi nuvažiavau, pavyko atsukti, valio, tada grįžt atgal, paim priekabą pakeliui. Su priekaba važiuoju iš Šiaulių į Uteną. Pažiūrėsim, kaip atrodo vienas sėkmingiausių istorijoje hatchbackų. Tai čia su žemė gavot tą mašiną, ne? Su žemė tą mašiną gavot kažkaip, sakė kolega, pirkot žemę ir palikot tą mašiną, ar kaip ten gavot? Žiūrėjau žemę, tai aš ir užmačiau, kad stoja. A, ir pasiėmė tada. Geras. Neparduosiu tūvas, nesirandai. Ne, panašiai galvojau iš tikrųjų. Ne, tai yra gyvų, aš žinau, aš išpjausiu blemba. Paliks pažiūrėti. Aha. Aš žiūrėjau. Daugiau pašalės sužiūrėjau. Zapaskė yra. Nu, dugnas visai neblogai atrodo. Ne, dugnas tai. Jis sakė, dar ir iki parduotuvės nulėkėte, ne? Jo, dar dugnas. Na, čia apšyfkė mačiau, kad trūko. Gaila tos sėdynės nerado, nu. Kažką subūrus. Karkasėlį susivėtinai, tai kažką susivėtinai. Tai jo, ten ir taip salonas siūt, mačiau, neprošal būtų. Yra vašplyk šita, bet tenai yra užpadėta. Tai realiai čia tik indėti turi prisukti kažkaip. Aha. Ir tai viskas yra. Yra toks sukirmėjus labai. Svarbiausia dugnas. Jo. Čia tu klausysi, kas čia yra. Jo, aš galvoju, ar čia jau... Jeigu mano laiko. Jau paskutinės jos. Tai gyvai matys kada? Ne, nečiupiniu. A tu esi tokie matęs kada? Aš nežinau, ar Lietuvoje kada nors iš viso aš tokį mačiau. Greičių dėžė. Keistai. Aha, jo, domėjausi, kad jie tokie unikalūs. Bet ten nesupratau, kas ten su sankaba kažkaip, tai būna, tai nebūna jinai, ne? Nežinau, buvo dingus, atrodo. Taip, jinai senas. Ir čia buvo daužtas tas kampas. Nu, kažkas sako, medis virta. Na. Nevers sankabas? Ne. Tai yra. Bet dabar... Dabar tiesiai.
Eikta. Gal mum ją dabar pamėgint biškį nuleis, ar kaip čia atrodo? Ar tu biškį iš toliau, jeigu paimtum? Įsibėgės. Taigi štai daugmaž tokia yra šio 81-ųjų Renault 4 atsiradimo istorija mūsų flotilėje. Ir šiandien aš nepasakosiu, kiek šis automobilis yra ypatingas, kiek jisai sukėlė šurmulio tiek Prancūzijos, tiek Europos automobilių pasaulyje ir kaip tai buvo vienas sėkmingiausių visų laikų hatchbackų. Bet aš tiesiog noriu parodyti, ko galima tikėtis randant vieną iš tokių vadinamų barn findų, daržinės radinių ir kiek tikėtinas yra atsipoliravimo scenarijus ir kiek realiai visokio darbo laukia, turint omeny, kiek paprastas yra šis automobilis. Taigi pasižiūrėkime, kaip atrodo išorė, kaip atrodo salonas ir kas vyksta variklio skyriuje. Taigi automobilio kėbulas buvo sukonstruotas taip, kad kiekvienam automechanikui būtų lengva jį remontuoti. Sparnai, durelės, kapotas ir vidiniai sparnai nusiema sąlyginai nesunkiai ir gali būti lengvai pakeičiami. Ir tai yra būtent labiausiai spūsios dalys ant šitos mašinos. Viskas yra kaip kartonas, ypač o šitoj pusėje, kuri buvo kažkada tai daužta. Net nelabai turbūt išeitų tokią skardą virint, nes jinai labai plona. Čia yra visiškai supuvęs, nutrūkęs rankinio trosas, dėl to priekiniai ratai, ypač vairuotojo pusės, labai sunkiai sukasi. Šiek tiek man jį pavyko pramankštinti, bet ne iki galo. Štai matosi Michelin padangos. Panašu, kad yra galbūt 2006 metų, bet aš manyčiau 96 metų iš išvaizdos. Viduje matyti visiškai kiauras duslintuvo vamzdis ir jisai štai atsikabinęs eina iki pat mašinos galo. Dar keista, kad iki išmetimo iš viso kažkas daeina, bet buvo kažkada keisti stabdžių vamzdeliai ir visumoje nėra viskas taip blogai. Netgi pakabos gumos pakankamai gerai išsilaikiusios. Daug parūdėjimo apie duris, apie durų rėmą. Bet į vidų vanduo pro čia nebėga, kaip bebūtų keista. Durys darinėjasi su tokiu labai maloniu kliktelėjimu. Žibintai neblogos būklės, skirtingai negu galinis sparnas, kur netingi visur auga samanos. Štai čia gamta bando atsikovoti savo automobilį. Čia irgi šiek tiek atsikasta. Ir čia yra žymioji mašinos rūdis. Tiesiog, mano delnas ir tos rūdies dydis. Galim būtų vadinti Eurazija dėl savo dydžio. Tas išplovimas geryn neina. O štai visas jo dydis. Ir toliau istorija panaši apie likusią mašinos dalį. O štai geroji dalis yra dugnas. Beveik idealus. Ir dugnas ir yra svarbiausioji dalis, nes jinai skirtingai negu dauguma kitų šio Renault'o detalių
nėra keičiamas. Pažiūrėkime, kas vyksta salone. Štai toks minimalistinis salonas. Ir jame aibė visokios istorijos arba mašinos dalių, kurios buvo remontuotos arba turėjo būti, bet nebuvo. Visur čia gyvenusių graužikų pėdsakai, keleivės ne visai geros būklės, vairuotojo pragraužta. Labai panašu, kad čia būta ir vaikų žaidimo vietelė. Čia durų rankenos yra, jos tokios ir buvo, čia netgi prabangesnė versija, kur jau viduj yra metalinė plokštelė, vietoj tiesiog troso. Galinės sėdynės taip ir nesurado mums pardavėjas, gaila, nei kažkur dingo. Taigi mašina kol kas yra dvivietė, kolos bambalys ir visa aibė graužikų pėdsakų. Tikrai turi turėti graužikų, jeigu nori vadinti savo mašiną daržinės radiniu. Kas vyksta Eurazijos kitoj pusėje. Dar vienas sparnas, kuris blizga senąją raudoną spalvą. Visas kėbulas buvo kažkada perdažytas ir yra labai smarkiai išblukęs. Žinote, kaip dabar ir ypač anksčiau buvo madinga surūdiję kapotai ir visaip kitaip sendinti mašiną, neva jinai turi vadinamosios patinos, tokio istorinio charakterio. Originali idėja ir buvo su šito Renuku išsaugoti tą jos gyvenimą mačiusią išvaizdą ir tiesiog sutvarkyti rūdis, kiek įmanoma mažiau prie jos prisiliesti, bet padaryti, kad nebūtų surūdijus ir galėtume praeiti techninę apžiūrą. Tai tiesiog palikti tą natūralią patiną ir padaryti ją techniškai tvarkingą. O kokia jūsų nuomonė? Ar geriau padaryti ją kuo arčiau, jinai niekad nebus, bet idealios techninės būklės, blizgančią, atviskančią ir tokia kaip ir kitos klasikinės mašinos dažniausiai būna. Bet man yra gražu, kaip jame atsispindi laiko tėkmė ir kaip jisai atrodo dabar. Žinoma, man nepatinka, kaip atsispindi graužikų pėdsakas salone, tai salonas į šią savoką nelabai įeina, bet išorę pabandysim palikti ko gero tokią. Nebent jeigu ją persigalvosim. Taigi štai taip kuriasi šis beveik 40 metų senumo variklis. Taip, jisai jau yra šiek tiek sušilęs, bet kiekvieną kartą pasukti tą raktelį yra taip linksma, aš nežinau. Variklio skyrius yra užleistas, nenuostabu. Yra du nauji varžtai ties vairo kolonėlė. Yra nemažai laisvumo pavarų perjungimo. Ir štai pavarų perjungimas eina į pavarų dėžę, kuri yra priekyje variklio. Bendrai didelių prasisunkimų nėra. Karbiuratorius šiek tiek aprasojęs. Panašu, kad sąlyginai neseniai keistas generatorius. Pats variklio vidus matosi nedažnai sulaukdavo tepalo keitimo, bet turbūt įdomiausia dalis visame šitame reikale yra šis įrenginys. Tai yra malka. Malka yra įkišta štai čia. Ir todėl iš ten niekas nebėga. Nemanau, kad tai buvo originalioj komplektacijai. Šiek tiek nustebau suradęs. Bet va tau ir daržinės tvarto radiniais su daržinės ar tvarto problemų sprendimo būdais.
Taip pat, jeigu jums įdomu prancūziški automobiliai, tai spauskite šią nuorodą ir pasižiūrėkite mano video apie Citroen XM. Jeigu jums įdomi vokiški automobiliai ir norite pamatyti ralio šaknis turinčias Audi 100 Turbo Quattro gaivinimo darbus, komentaruose yra nuorodas į visus šios playlistus. Labai smagu, kad prisijungite ir iki kitų kartų.